Priminsiu, 64 metrai 30 cm, toks buvo Andriaus Gudžiaus rezultatas trečiuoju bandymu kvalifikacinėse varžybose. Nuėmės visus klausimus dėl mūsų sportininko patekimo į finalą. Ir pasižiūrėkime. Sėkmės Andriui. Ir štai taip, visai neblogai. Patenkintas treneris Vaclovas Kidykas už 65 metrų ribos. Skrieja diskas. Na, būsiu drąsus ir pasakysiu, kad čia rezultato tikrai turėtų pakakti tęsti kovą iki pat galo Andriui Gudžiui. 65 metrai, 75 centimetrai Andrius Gudžius. Užtikrintai tampa lyderiu.